trečiadienio žiniuose matysite. Nors pramonės parke seniai laukiami investuotojai, tačiau didelėms gamykloms įsikurti gana sunku. Šiauliuose iškeptas rekordinis per 200 kg sveriantis tortas. Peilį į kaimo mokyklą atsinešė jaunuoliai, sutrikdė pamokas. Labas vakaras. Dienos įvykių apžvalga per Šiaulių televiziją. Šiaulių pramonės parke sulaukta naujų investuotojų, tačiau paaiškėjo, kad miestui gali būti sudėtinga sudaryti verslininkams tinkamas sąlygas. Paramos pramonės parkui skubiai ruošiamasi ieškoti aukščiausios valdžios kabinetuose. Ilgai laukti investuotojai, norintys Šiaulių pramonės parke statyti gamyklas, pasirodo neša ne tik gerą žinią apie silpnėjančią krizę, bet ir pateikė miestui sunkiai išsprendžiamą užduotį. Šiauliečių verslininkų planai statyti naują fabriką panašu bus nesunkiai įgyvendinami. Mat reikalinga 7 hektarų teritorija su komunikacijomis yra paruošta. Jie žemės sklypą įsinuomoja bene didžiausia pirmajame etape, yra beveik 7 hektarai. Jie paraiškoje nurodo, kad tai bus pagalvių, čiužinių gamyba, buitinių šviestuvų gamyba, bet tai nebus įmonių perkelimas į teritoriją, tai bus plėtra. Tačiau kitai Marijampolės kompanijai milijonus kainavusiame pramonės parke vietos kol kas nėra. Įmonė ne visai atitinka savivaldybės nustatytus reikalavimus investuotojams, tačiau šį dalyką esą galima išspręsti priėmus reikalingą tarybos sprendimą. Blogiau, kad pageidaujamo 10 hektarų ploto jau paruoštoje parko dalyje tiesiog nėra. Medžio granulių gamyklą norintiems atidaryti verslininkams beliko pasiūlyti kol kas apleistas teritorijas, kuriuose tik numatyta tolimesnė pramonės parko plėtra. Mes turim mažų sklypų, kurie yra po hektarą, po pusantro hektaro, tai va tokiom didelėm įmonėm, kaip kad šios ateinančios, tai jiems tie sklypukai yra per maži. Dėl to va Marijampoliečių įmonė, Juodelė, jiems yra siūloma kurtis antrajame etape, nes šita įmonė reikalinga geležinkelio atšaka, jie planuoja per metus pervežti tikrai ženklų kiekį krovinių, kas ir mūsų planuojamam logistikos centrui yra nepaprastai aktualu. Ir nors pinigai antrosios pramonės parko dalies keliams, vandentiekiui ir nuotekų linijoms bei kitai reikalingai infrastruktūrai jau numatyti, o už viešojo logistikos centro kūrimui skirtus milijonus iki gamyklų bus atvesta net geležinkelio atšaka. Viskas gali žlugti dėl to, kad nėra pinigų elektros linijų statybai. Tiems darbams trūksta netaip jau mažai 15 milijonų litų. Investuotojų nenorinti prarasti savivaldybę dėl elektros tiekimo užtikrinimo žada derėtis Vilniuje. Šiauliuose oro užterštumas didžiausias visoje šalyje. Šiemet suskaičiuota jau daugiau nei 40 dienų, kai tarša kietosiomis dalelėmis viršijo leistiną normą. Pasak tyrimų laboratorijos vadovų, prasidedantis šildymo sezonas oro kokybę blogins ir toliau. Pagal aplinkos ministerijos patvirtintus oro taršos normatyvus, pavojus žmogaus sveikatai padidėja, jei per didelį kietųjų dalelių koncentraciją per metus fiksuojama daugiau nei 35 dienas. Šiauliuose tokių dienų jau suskaičiuota per 40. Situacija prasčiausia visoje šalyje. Su nerimu laukiama tuoj pat prasidėsiančio šildymo sezono. Iš kaminų kylantys dūmai ir toliau blogins oro kokybę. Jau yra gauti 42 viršijimai per 9 mėnesius ir spalio 2 yra dar vienas viršijimas. Lyginant su 2009 metais, visų metų statistika viršijimų skaičius per metus buvo 33 kartai. Leistinas viršijimų skaičius paros vidutinės vertės yra 35. Taip kad šiemet jau turim viršiją leistiną limitą. Konkretaus atsakymo, kaip kovoti su tarša, nėra. Pasak tyrimų laboratorijos vadovų, belieka tik apeliuoti į gyventojų sąmoningumą. Kietųjų dalelių koncentracijos padidėjimą ore dažniausiai sąlygoja suintensyvėjęs kūrenimas šildant patalpas automobilių srautai. Detalesniem tyrimam esame pradėję derinti tyrimų programą dėl galimos spektrinės sudėties, dėl cheminės dulkių sudėties identifikavimo taršo šaltinių su valstybiniu buvusiu fizikos instituto specialistais, kurie tikrai yra profesionalai šitoje srityje. Galbūt jie padės detaliau įvardyti taršo šaltinių atskirų, taršo šaltinių indėlį.
Dėl padidėjusios oro taršos šią savaitę kasdien laistomos centrinės miesto gatvės. Tačiau tyrimų laboratorijos vadovo teigimu, tokių priemonių efektyvumas nėra labai didelis. Be to jau nebeilgai oro kokybę bus galima gerinti laistant gatves. Mat naktimis paspaudus šaltukui baiminamasi, kad paryčiais gali susidaryti plikledis. Šiauliuose susirinkę Seimo nariai, savivaldybė atstovai, pareigūnai ir aktyvūs piliečiai diskutavo, kaip efektyviau kovoti su korupcija. Šiaulių krašte tokio pobūdžio nusikaltimo esą nėra daug, tačiau nemažai faktų lieka neištirta dėl pačios visuomenės abejingumo. Kaip kovojama su korupcija savivaldos įstaigose, bandyta išsiaiškinti Šiauliuose į vieną būrį surinkus Seimo savivaldybių atstovus bei atsakingus teisėsaugos pareigūnus. Pastarieji neabejoja, kad savivaldybės vienos iš tų institucijų, kur klestėti kišininkavimui esą vienos palankiausių sąlygų. Tai yra žmonėms skaudžiausia vieta, toje, kad jie eina į savivaldybę spręsti visus klausimus dėl socialinės rūpybos, dėl daug kitų klausimų. Tai iš dalies galima taip pasakyti, kad savivaldybė yra ta vieta, kur korupcijai palankia erdvė. Daugelyje savivaldybių įsteigtos ir veikia antikorupcinės komisijos. Tų komisijų atstovai dažniausiai skundžiasi veiklos trūkumu. Esą korupcijos pavyzdžių praktiškai nepasitaiko arba užfiksuojama labai jau retai. Parlamentarų grupės atstovai juokavo, kad situacija matyt tokia gera, kad jau galima būtų savivaldybės skelbti zonomis be korupcijos. Tačiau pareigūnai įsitikinę, kad korupcijos apraiškų daug kam tiesiog patogu nepastebėti. Skundžiasi dažniausiai tik tie, iš kurių reikalaujama kyšio. Yra pagaunami kyšio reikalavę žmonės, valdininkai, todėl kad žmonės kreipės. Vadinasi, kreipės tie, iš kurių reikalauja kyšio. Aš šiandien uždaviau klausimą, kodėl į mūsų niekada nesikreipia tie, kuriem kyšį siūlo. Tai yra valstybės tarnautojai. Aš kviečiau bendradarbiausiai valdybės būtent toj srity. Į posėdį susirinkę šiauliečiai siūlė, kad antikorupcinių komisijų veiklą galima atgaivinti, leidus juose dirbti ne tik politikams, bet ir eiliniams piliečiams ar visuomeninių organizacijų bei judėjimo atstovams. Tada šių grupių veikla taptų kiek efektyvesnė ir skaidresnė. Tarptautinės mokytojo dienos šventinės akimirkos ir sveikinimai skambėjo kone visose švietimo įstaigose, neišimtis ir aukštosios mokyklos. Ta proga Šiaulių valstybinėje kolegijoje tradiciškai išrinkti metų dėstytojai. Tarptautinė mokytojo diena minėjo tūkstančiai viso šalies pedagogų. Akmens stiprybės, temidės teisingumo ir begalinės šilumos profesinėje srityje. Tokiai studentų sveikinimo žodžiais profesinė šventė pasitiko ir Šiaulių valstybinės kolegijos akademinė bendruomenė. Šventinė nuotaika dainomis ir šokiais sukūrė studentų muzikos grupė bei šokių kolektyvas kolegos. Ruošdamiesi tarptautinės mokytojų dienos paminėjimui, studentai aktyviai balsavo ir rinko geriausius metų dėstytojus. Šventės metu jų pavardės paskelbė studentų atstovybės nariai. 2010 metų dėstytojų nominacijas pelnė humanitarinių mokslų studijų katedros lektorė Jelena Korosteliova, transporto inžinerijos studijų katedros asistentas Eugenijus Petrušis ir reabilitacijos studijų katedros lektorė Laura Straubergaitė. Šiaulių valstybinėje kolegijoje dirba arti 200 dėstytojų. Šiauliuose iškeptas rekordinis kepinys. Skruzdėlynų vadinamas tortas sveria 219 kg. Jis sulipdytas iš beveik 19 tūkstančių atskirai iškeptų lapelių ir pretenduoja tapti didžiausiu šios receptūros tortu Lietuvoje. Trys ekspertai matavę skruzdėlyną neabejoja, kad bus registruotas rekordas. Milžiniškas kulinarijos gaminys skirtas profesinę šventę minintiems mokytojams. Rekordinį pyragą skruzdėlynas Šiaulių profesinio rengimo centre besimokančios kulinarės kepė beveik savaitę. 18 400 lapelių atvežė atskirai ir ant specialaus stovo, naudodamos medų, cukraus pudrą, agonas ir kitus būtinus priedus, suformavo tokį skruzdėlyną, koks jis turi būti pagal kulinarinį sumanimą. Trys nepriklausomi ekspertai – prekybininkas, politikas ir viešbučio darbuotoja – kulinarinį gaminį išmatavo ir paskelbė, kad tokio pyrago skruzdėlyno niekas dar nebuvo iškepęs. Nu, svoris šito pirago buvo rudens medis berods 219 kg. Ar jums yra žinoma, kad būtų kažkas tokio pat iškepta didesnio? Negirdėjau.
Tai rekordą, galim sakyti, pasiekėm. Aš manau, kad rekordas pasiektas. 1,78 m aukščio ir daugiau nei 4 m perimetro kepinį mokinės pavadino rudens medžiu ir skyrė mokytojų dienai. Mokiniai su meile, su didžiulė kantrybė, ištverme, kurios iš tiesų reikėjo, dirba šį darbą, žinodami, kad jų rankų kūrinys, jų širdies šilumos dalis bus perduota mūsų kolegoms. Duomenys apie rekordinį tortą skruzdėlyną ekspertai išsiuntė rekordus registruojančiai agentūrai. Iki šiol didžiausias Lietuvoje iškeptas saldus skruzdėlynas priklausė kauniečiams. Jis svėrė 62 kg. Dainavimo mokykloje Dagilėlis nuo šiol veikia galerija. Oficialiai ji atidaryta vakar. Pirmieji čia savo kūrybos darbus eksponuoja gegužių pagrindinės mokyklos atstovai. Abi mokyklos tikisi, kad toks projektas virs glaudžiu bendradarbiavimu. Dabar mokykloje Dagilėlis galima ne tik išgirsti vaikus dainuojant, bet ir pasigrožėti dailės kūriniais. Čia atidaryta galerija, kurioje ruošiamasi eksponuoti įvairių ugdymo įstaigų vaikų kurtus darbus. Projekto sumanytoje dainavimo mokyklos Dagilėlis direktoriaus pavaduotoja ugdymui Ilmera Abromavičė netikisi, kad naujoji galerija ne tik sudomins muzikų bendruomenę ir kitais menais, bet ir sukvies į mokyklą daugiau miestiečių. Mūsų mokykla tai yra namai. Mes bent jau to siekiam ir namuose skamba muzika, namuose yra paveikslų. Tiesiog kilo mintis dar atidaryti tokią atskirą galeriją. Turime dideles gražias erdves, norime dar puošti savo namus ir bendrauti su kolegomis, menininkais iš kitų mokyklų, mokytojais ir vaikais. Tai labai džiaugiamės tiesiog, kad patys sau susikūrėm tokią galimybę. Pirmieji naujojoje galerijoje savo kūrybą pristatė Šiaulių gegužių pagrindinės mokyklos menininkai. Pristatyti kryptingo meninio dailės ugdymo programos baigiamieji ketvirtokų darbai. Pradedančiųjų menininkų mokytoja Daiva Stakvilevičienė sako, jog mokyklos bendruomenė labai džiaugiasi užsimezgusiu bendradarbiavimu. Labai džiugu, kad dvi menų mokyklos, tai yra gegužių mokykla ir Dagilėlio dainavimo mokykla, gali parodyti tokį bendrą projektą, kaip šitie mūsų gražus vaikų spalvingi kūriniai suskambės muzikos fone. Mes jau turime mintise kitų projektų, kuomet mes galėsime keisti savo kūrybinėmis idėjomis, mintimis, dalintis. Jie mus galės džiuginti savo muzikiniais kūriniais, o mes, aišku, pasidalinsim savo vaikų meninę kūrybą. Dainavimo mokyklos Dagilėlės galerijoje eksponuojami 27 gegužių pagrindinės mokyklos autorių darbai. Jaunųjų dailininkų mokytojas Daiva Stakvilevičienė, Regina Rudienė ir Aušra Lučinskienė. Pirmą kartą Šiaulių iki mokyklinio ugdymo įstaigų auklėtojos susibūrė bendrai kūrybos darbų parodai. Daugiau kaip 30 autorių iš 11 lopšelių darželių Šiaulių universiteto menų fakultete demonstravo laisvalaikių kuriamus darbus. Miesto lopšelių darželių auklėtojos profesinę šventę minėjo išties neįprastai. Tarptautinę mokytojų dieną jie kvietė į savo kūrybos darbų parodą. Tokia Šiauliuose rengiama pirmą kartą. Parodos sumanytoja lopšelio darželio Varpelis direktorė pasakoja, kad ekspozicijai darbus pateikė 33 autorės iš 11 įstaigų. Tai jų laisvalaikio užsiėmimas. Tačiau Dalija Beruta Ulinskienė tikisi, kad po šios bendros ekspozicijos kai kurios auklėtojos galės atidaryti net ir personalinės parodas. Mes norėjom parodyti, kad mokyklinio ugdymo auklėtojos yra kūrybingos, kad tikrai moka labai daug darbų, kad jos visą tai perduoda mažiems vaikams. Parodos sumanytoja tikina, kad ekspozicija nebūtų atidaryta be nuolatinio mecenato Šiaulių miesto tarybos nario Arvido Mockaus pagalbos. Rėmėjas sako, niekuomet neatsisakantis padėti, o juo labiau šiuo atveju, kai rodomas menas tų žmonių, kurie augina dorus šiauliečius ir Lietuvos piliečius. Gal čia truputį keistai skambės šiais laikais, bet iš tikrųjų labai jautriai reaguoju tos visus mažėjimus mokyklų, darželių, vaikų. Kad išvyksta žmonės iš tikrųjų ir aš manau, kad vaikų tas patriotizmas, žmonių aplamai, ne vaikų aplamai, žmonių patriotizmas prasideda nuo mažens. Ir manau, kad kūrybingi va tokie žmonės, kurie sukūrė savo darbus, jie perdoda vaikam, o sako, ką vaikystėje įskiepė, ką atsimins visą gyvenimą, atsimena paprastai žmonės. Tai grinai gal iš tokio
patriotizmo, gal tokio keisto, bet man atrodo, kad būtent čia darželiuose ir prasideda visas patriotizmas. Tikimasi, kad nuo šiol miesto iki mokyklinio ugdymo įstaigų auklėtojų bendra paroda virs gražia tradicija. Tiek pagrindinių naujienų šį vakarą. Ir toliau maloniai leiskite laiką su Šiaulių televizija. Uždaroji akcinė bendrovė Šiaulių vandenys informuoja. Dėl vandentiekio magistralės Gegužių Gitarių gatvės sankryžoje remonto darbų spalio 8 dieną nuo 9 valandos iki 20 valandos bus atjungtas vandens tiekimas. Gitarių gatvėje nuo Gegužių iki Korsako gatvių, Lyros gatvėje nuo Gegužių iki Dainų gatvių, Gegužių gatvėje nuo Gitarių iki Architektų gatvių. Prašome gyventojus iš anksto apsirūpinti vandeniu. Geriamasis vanduo taip pat bus atvežtas autosisternuose. Visoje pietinėje miesto dalyje gali pablogėti tiekiamo vandens kokybė. Informacija teikiama telefonais 524 442 ir 8615 24222. Vienas einame savo keliu. Svarbiausia kelyje būti matomu. Net asilas žino, ko tam reikia. Prisisekite atšvaitą, būkite matomi. Mokytojų dienos šventė Šiaulių rajone Pakapės vidurinėje mokykloje baigėsi incidentu. Policijos pareigūnai sulaikė 3 jaunuolius, jie ne tik sutrukdė pamoką, bet ir tyčiojasi iš nepilnamečių grasino peiliu. Pedagogų teigimu vakar mokykloje pamokas vedė vyresnių klasių mokiniai. Incidentas įvyko apie 10 valandą, kai į mokyklą atėjo prieš 2 metus čia mokęsis 19-metis ir 2 jo draugai, 18 ir 16 metų jaunuoliai. Kadangi buvo mūsų mokinys buvęs, tai galvojom, kad atvažiavo jie į šventę, jie užlipo į antrą aukštą, jie ėjo koridorium, ėjo mokytoja devintokė ir paskui ją jie atėjo į klasę. Direktoriaus teigimu koridorijoje jaunuoliai prie moksleivės priekabiavo. Kas įvyko aštuntokų kabinete, esai nežino. Pirminiais duomenimis jaunuoliai vieną iš merginų kvietė su jais pabendrauti, o šiai nesutikus išsitraukė peilį. Buvęs mokyklos auklėtinis klasėje vartė gėlės ir ko neveikė moksleivius, vėliau kilus sąmyšiui spruko iš mokyklos. Kai iškilo konfliktas, išgirdom kažkokį tai garsą, išlėkėm visi ir pirmiausia mokytoja, paskui aš jau prie laiptų ir paskui iš karto paskambino policija. Pareigūnai jaunuolius sulaikė gretimame kaime. Jauniausias vaikinas po klausos išleistas, kiti 2 paroms uždaryti į areštinę. Pirminiais duomenimis jaunuoliai buvo blaivus, kas paskatino vaikinus imtis tokių veiksmų aiškinamasi. Dar vienas panašus incidentas įvyko Pakruojo rajone Degėsių kaime. Šeštokas per pamoką iš ko neveikė mokytoja ir moksleivius. Afertė suola rodė nepadarius gestus. Agresyvus berniukas perduotas medikų globai. Sukčiai iš gyventojų vis dažniau išvilioja internetinės bankininkystės duomenis. Šiomis dienomis į policiją kreipėsi ne 3 nuo sukčių nukentėjusios šiaulietės. Pasak policijos pareigūnų, visos nukentėjusios laikraštyje skelbėsi ieškančios darbo. Joms paskambino Mariumi prisistatęs asmuo. Vyras pasiūlė prižiūrėti seną tėvą, už šį darbą pažadėjo sumokėti 1200 litų. Kad galėtų pervesti avansą, vyras paprašė padiktuoti visus internetinės bankininkystės duomenis. Patiklios moteris prašymą įvykdė. Tik vėliau nebesulaukusios darbdavio skambučio moteris suprato buvusios apgautos. Visų 3 moterų vardu buvo paimti 200 litų kreditai. Viena sąskaitoje pasigėdo daugiau nei 300 litų. Policijos pareigūnai įspėja gyventojus būti atidiems ir nepatikėti banko duomenų atsitiktiniams asmenims. Policijos pareigūnai prašo jūsų pagalbos nustatant įtariamojo asmenybę. Šiuo metu birželio 30 dieną apie 17 valandą bankomate Pramonės gatvėje buvo palikta mokėjimo kortelė. Vaizdo kameros užfiksavo asmenį, kuris pasiėmė kortelę ir jį atsiskaitė keliuose Šiaulių prekybos centruose. Jei atpažinote šį žmogų, prašome pranešti policijai telefonais 397800 397424 arba bendruoju pagalbos telefonu 112. Spalis – sveikatos stiprinimo mėnuo.
Šio miesto sporto ir sveikatingumo programos entuziastės ir mėgėjos Šiaulių dainų pradinės mokyklos pedagogės, pradinukams spalio mėnesį rengiančios įvairius sportinius ir kūno kultūros renginius. Šiandien dainų mokykloje sporto šventė. Šiandieną kiekviena klasė gaus užduotį, viena estafetės, kita kvadrato varžybose dalyvaus, trečios linksmosios stotelės bus. Dalyvauja skautų, žemaitijos skautai, talkins mokytojom. Na ir pagrindinis tikslas, kad vaikai judėtų, sportuotų, bet nuotaikingai ir žaismingai. Patys vaikai gyrėsi mėgstantį sportą. Pradinukai jį supranta kaip aktyvių, judrių žaidimų visumą. Sportas jiems tai bėgiojimas, šokinėjimas, žaidimai su kamoliu. Ar patinka sportas? Taip. O kodėl? Todėl, nes sportą galima mankštintis, daug ko išmokti, sportuoti, treniruotis. Galima išmokti tai, ko tu pats nemoki. Gali išmokti visko. Nu, bėgiausi greitai, kai kitą kartą reikės. O žiūri sportą per televizorį ir kokį patinka? Taip, futbolas. Kodėl? Nu, nes ten su kamoliu įspiria man įdomu. Dainų pradinės mokyklos pedagogės kartu su skautais parengė mankštų ir sportinių rungčių estafečių programą. Renginyje, nors ir negausiai, dalyvavo ir vaikų tėveliai. Visą savaitės dalį orai mažai keisis, išliks sausi ir saulėti. Artimiausią naktį termometrai rodys kiek daugiau nei 0 laipsnių. Ketvirtadienį bus mažai debesuota, oras sušils iki 12 laipsnių, pūs vidutinio stiprumo rytinių krypčių vėjas.